Esame beveik pasiruošę pajudėti į savo dienos maršrutą. Pasilsėjau, jaučiuosi ženkliai geriau šiandieną negu vakar. Iš tikrųjų, tai turbūt tiesiog reikėjo gerai išsimiegoti. Ir tą padaryti man pavyko. Tai džiaugiuosi, nes šiandienos tikslas yra iš principo turbūt privažiuoti Meksikos sieną. Nežinau, ar mes ją tikrai privažiuosim, šiaip nėra daug kilometrų, yra apie 60 kilometrų. Kažko labai žiauraus irgi turėtų lyg ir nebūti šiandien. Ten paskutinė atkarpa turbūt bus kažkas įdomesnio. Šiaip tai plentais, man atrodo, pagrinde. Tai ja, gal ir privažiuosim, tik tai klausimas, ką daryti po to, nes nelabai aišku, kur ten po to galima stot, kur negalima. Tai nežinau, galvojau, gal prieš stot, gal bandyti po, bet po sienos iš karto didelis pakilimas. Nu, žodžiu, daug klausimų. Visi atsakymai jau šiandienos vloge. Tad į kelią. Svarbiausia nepamiršti Kriso. Kas nežinote Kriso istoriją, pažiūrėkite. Neatsimenu, kaip vadinasi vlogas, galbūt pritaginsiu, jeigu nepamiršiu, tai kur nors pritaginsiu tenai tą vlogą, o kas pažįstate, tai. Ir man labai patinka, kai jisai važiuojant sukasi. Gerai, nelabai šiandieną nori suktis Krisas, pavargis kažkoks tai. Va. Beveik sukasi. Aš tada žinau, kad jisai su manimi. Tai va. Kai aš minu ir girdisi koks nors barškėjimas, tai žinokit, kad tenai greičiausiai Krisas reiškiasi. Pas ką mes važiuojam? Pas senukus! Pas ką mes važiuojam? Pas senukus! Pas ką mes važiuojam? Mes važiuojam pas senukus. Pamatėme Google, kad bus kažkokia kavinukė priekyje. Ir tarp nuotraukų buvo du senukai nusifotografavę, besibučiuojantis prie ženklo. Tai mes nusprendėm, kad mes pas juos ir važiuojam. Važiavom ir privažiavom senukus. Čia tuos, kurių mes ieškojom, ne tuos, kur maksiminiai senukai. Ne, nu kodėl? Aš taip važiavau svajodamas apie senukus. Šūdas. Gal pažiūrėkim, gal čia yra kokia degalinė ar dar kas nors. Jo, šiaip kažkur liktai. Nors gal ne. Gal ir nebuvo. Šiaip galiu pasakyti, kad jie žiauriai užknisa su tuo bairiu, nes jau galintą kartą apsimaunam, kad Google rašo, dirba darbo laikas, visą ką atvažiuoja ir realybėj uždaryta, dalis pabučiuoja. Tai labai užknisa šitas bairis. Ai, bet yra netoli Bright Spot. Closed. Šūdas. O tai gal ir šitas closed pažymėtas? Jo, šūdas, aš nepažiūrėjau, kad jis closed. Rimtai. Arba jis gal buvo open. Iki 2. Tai jau po 2. Tai... Kur metinu? Ir 17 minučių po 2. Eik tu švilp. Nesąmonė.
Nu nieko, valgysim savo sumuštinius su nutela ir riešutų sviestu. Tai gal čia pavalgom? Tai aš manau, kad mes čia galima atsisėsti ar valgyti. Kol dar netepa mūsų galingosius buterbrodus iš nutelos ir riešutų sviesto, aš jums parodysiu, apie kokius mes čia senukus kalbėjom. Gerai, gal aš čia truputėlį nusipezėjau, jie nėra labai senukai. Tokie vyresnio amžiaus, garbaus amžiaus, pavadinkime taip gerai. Ir aš aišku nežinau, ar čia tikrai jų yra ta kavinė. Va. Ai, nu ne, gerai, šitai nuotrauka jau atrodo gan vyresni. Va, žiūrėkit. Mes kaip buvom su Todu išvažiavę pasivažinėti motociklu, sutikom 3 kanadiečius, kurie keliauja motociklas. Ir jie kai suprato, kad aš moteris, ten pradėjo labai klausinėti, bla. Ir tada sako, o tai kaip lietuviškai cheers? Sakau, į sveikatą. Ir net nebandysim. Aš tai darausi burgerį iš jų. Paimu su rankiu, taip valgau. Gal aš jau dešaiga? Jos forma panaši. Panašu, kad radome nakvynės vietą anksčiau negu kad buvo tikėtasi. Atvažiavome prie treilo, kuris veda link sienos. Iki sienos visiškai netoli, kokie, nežinau, 7 kilometrai gal. Ir nusprendėm, kad nevažiuosim iki pat sienos šiandieną, nes nėra iki galo aišku, kokia ten situacija, ar ten galima kempinti, ar ten saugu kempinti prie tos sienos. Tai va čia šalia šito treilo pradžios ir pasistatysime savo palapinę. Čia vat yra toksai poilsiavietės, ne, kaip tas daiktas vadinasi? Kaip šitas daiktas vadinasi? Žodžiu, nieks nežino, kaip šitas daiktas vadinasi, tai žodžiu, čia vat yra šitie daiktai ir mes pavėsinę, va, taip. Ir mes tiesiog pasistatysime čia palapinę savo šalia. Tikėsimės, kad niekam netrukdysim. Išsimiegosim ir tada jau rytoj pravarysim visą borderį, nes ten palei tą borderį dar apie 10 km, man atrodo, yra. Ir tada jau kilsim į kalnus, Tusono, atgalios Tusono link. Tai vat, tai tokia situacija. Dabar poilsiadienis, norėjau sakyti, dabar poilsiukas. The sky is so pretty right now. I wonder if your pretty eyes see it. I need a good love. Palydėjome saulę, nu dar nepalydėjome, bet saulė jau visai ant horizonto. Iš esmės, čia toks kaip visą laiką. Sustoja anksčiau ir tada sėdi ir neturi ką veikti. Tai iš esmės tiesiog Dagnė sėdėjo savo hamake, tiksliau gulėjo ir skaitė knygą, o aš skrolinau YouTube. Tai va, to dabar iš esmės turbūt jau galim pasistatyti ir palapinę. Kas yra baisiausia, kad Arizonoj šalta. Mes esam apsirengę realiai beveik pilną žieminę amuniciją ir tikrai nėra šilta, aišku, vėjas pakankamai stiprus. Bet mes Arizonoj ir čia nėra, žinokit, šilta. Nu taip, ne, iš tikrųjų labai sustipę esam. Atėjo čia iš principo tai vėjas. Pažiūrėsim, kiek rodo termometras. Madėliai, bet aš spėju, kad rodo kokius 15. Kiek tu spėjai? Gal kokių 13. 14. Lygiai per vidurį to, ką sakiau aš ir Dagnė. Bet labiau į mano pusę, nes 14-3. Aš laimėjau. Koks mano prizas? Coca-Cola!
Where do you go when the lights are turning off? Where do you go when your hopes are falling from the windows? Where do you go when it feels... Aš persiaudinėjau batus, bet tuo tarpu jums papasakosiu kai ką. Mes čia su Dagne kalbėjomės, prisiminėme, kaip važiuojant į Kečimo miestelį susikonfliktavome. Ne tai, kad susikonfliktavome, bet Dagnei buvo labai nenuotaika ir jinai mane labai baisiai pasiuntė į lankas. Ir aš jai pasakiau, Dieve mano, iš kur pas tave tiek daug pykčio. Nu ir čia whatever, čia bet ne tame buvo esmė. Čia tiesiog dėl ko prisiminiau tą Kečimą ir tada pagalvojau, jeigu taip dabar pist ir atsiduriame mes tam Kečime. Jums turbūt sunku suprast, ką aš noriu pasakyti, bet tas buvo antiek seniai ir laiko prasme tai nebuvo taip seniai. Bet visų įvykių prasme, man atrodo, kad tas buvo taip seniai, nes mes dabar jau esame visiškai paskutinėme žingsnyje šitos kelionės. Ir jeigu taip žiūrint nuo šiandien atgal tuos 2 mėnesius, per juos tiek visko įvyko, aš jau net nekalbu ten apie savo ligą, problemą su skrandžiu turiu omeny, žmonių, kuriuos mes sutikome, vaizdų, kuriuos mes pamatėme. Visko tiek daug. Ir tokia net mintis atėjo į galvą, kad kelionėse tu tarsi nebegali galvoti laiko prasme. Mes realiame gyvenime dažniausiai, kai galvojame, ar tai vyko seniai ar ne, mes galvojame laiko prasme. Kad jeigu tai įvyko prieš savaitę, tai tas buvo neseniai. Jeigu tai įvyko prieš mėnesį, tai sąlyginai, tarkim, seniau. Bet kelionė tai yra tarsi atskiri matavimo vienetai atsiranda, nes per tuos, tarkime, 2 mėnesius įvyksta tiek daug visko gyvenime, kad paprastam gyvenime tu galbūt net per metus laiko nepatirtum tiek, kiek tu čia patyrei per tuos 2 mėnesius. Again, nežinau, ar jūs suprantat, ką aš tuo noriu pasakyti. Tiesiog stojame tokia žiauriai keista mintis, kad laikas yra reliatyvus. Ir čia ne ta fizikinė prasme, bet ta tokia gyvenimiška prasme. Ir labai keista, kad ta kelionė jau baigėsi. Ir kad liko 8 dienas. Ir kaip aš sakiau, netgi dabar palaukit. Dabar yra 6 valandas. Iš 40 minučių po 8 dienų kils mūsų lėktuvas iš Los Andželo oro uosto. Ir šitas visas nuotykis, šitie visi įvykiai, jie pasiliks praeityje. Keista, įdomu, smagu, gera. Laukiu, nelaukiu. Viskas viename. Dabar valgykim vakarienę. Taip, Dagne? Dagne sakė turbūt. Tikiuosi, kad tai reiškia taip. Senasis gerasis spamas, jau senai jo nevalgiam, tai va, į kelionės pabaigą prisiminti, ką reiškia, kai mitom spamų kelis mėnesius iš eilės. Nu, skanus tas spamas, nieko negali sakyti. Ir jūs turėjote galimybę laimėti šį spamą, bet greičiausiai nelaimėjote, nes nedalyvavote. Galbūt nežinojot, bet greičiausiai žinojot ir nedalyvavot.